Omita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Aristocracy.lt. Moderniai virtuviai. Labas vakaras, su jumis sveikinuosi aš, laidos gyvenimas versle vedėja, Milita Daikerytė. Šiandien paskutinėje šio sezono laidoje matysite. Laidoje gyvenimas versle. Televizijos užkulisių paslaptys. Lietuvoje labai lengva tapti žvaigžde. Kaip uždirbti socialiniuose tinkluose. Aš padedu ekspertams monetizuoti savo žinias. Veikla perviliojusi iš emigracijos. Blogoji pusė yra, kad labai išaugo ir konkurencija tuo pačiu. Anastasija žino formulę ir daro viską, kad specialistams socialiniai tinklai taptų uždarbio šaltiniu. Sunku patikėti, kad naftos bei dujų pramonėje malūnsparnių koordinatorė dirbusi Anastasija nėrė į visiškai kitokią sferą. Dabar ją galima pavadinti socialinių tinklų specialiste, nes ji įkūrusi sėkmingai veikiančią agentūrą Digital Flow LT. Ana, tai kaip malūnsparnių koordinatorė nusprendė tapti socialinių medijų strategijų specialiste? Malūnsparnių koordinatorė dirbau daugiau nei 12 metų, koordinavau virš 20 skrydžių kasdien Šiaurės jūroje, tai buvo be galo įtemptas ir atsakingas darbas. O paskui atsitikus pandemijai turėjau likti namuose su vaikais ir jau trečias karantinas arba trečioji saviizoliacija namuose privedė mane prie tokių minčių, kad jeigu aš dabar nepradėsiu daryti dėl savęs dar kažką, aš tiesiog išprotėsiu. Taip ir atsidūriau reklamos pasaulio mokymuose, kurie iš tikrųjų kardinaliai dabar pakeitė mano gyvenimą. Tai skamba lyg tiesiog. Nusprendėt, pradėjot ir viskas pradėjo tiesiog sukti savo vaga. Kaip reikia pradėti tokią naują veiklą? Iš pradžių aš baigiau mokymus, paskui atsirado pirmieji, treti klientai, kuriems aš leidau reklamą Lietuvoje, būtent Facebook'e ir Instagram'e. Ir pasekoje reklamos mokymai atvedė mane į visiškai naują man sferą, kurioje šiuo metu aš produsuoju ekspertus, padedu jiems įkurti savo online mokyklas, suformuoti online produktus ir didinti pardavimus savo socialinėje medijoje. Esate sukūrusi autorinę sistemą. Vien mokymų tam neužtenka. Tai kaip išsigryninote, kad būtent tai norite daryti? Iš tikrųjų, net neturėjau laiko pagalvoti. Kai įvyko mano pirmoji kolaboracija su ekspertu, su kuriuo mes pasiekėm per metus tikrai labai stulbinančius rezultatus, viskas vyko taip greitai, kad aš net nesugebėjau suvokti, kiek viskas keičiasi. Reklamos hobis tapo verslu. Su džiaugsmu aš atsidariau savo įmonę ir tam, kad sukurti tą autorinę sistemą, tikrai vien mokymų nepakanka, nes reikėjo praeiti pakankamai ilgą kelią, išsigryninti tai, kas veikia mūsų Lietuvos rinkoje, nes kiekvienos šalies rinka yra visiškai skirtinga, kiekvieno influencerio arba eksperto auditorija yra savotiška. Ne? Ir reikia labai gerai išanalizuoti ir suprasti, kas patinka to eksperto arba influencerio auditorijai, kad pasiūlyti prekę, paslaugą arba online produktą, kuris tikrai atneš labai didelę sėkmę ir taps populiarus. Pirmasis projektas, tai koks jis buvo? Pirmiausia, mūsų idėja buvo sukurti vieną online produktą ir pabandyti jį parduoti. Pasirašymas vyko apie mėnesį, tam buvo pajungti visi reikiami marketingo elementai. Pardavimai vyko webinaro metu ir webinaras turėjo tikrai labai gerą pasisekimą. Nors per pirmąjį webinarą man pavyko surinkti tik 713 registracijų ir tik 313 žmonių dalyvavo gyvoje online transliacijoje. Bet dabar, jau praėjus metam, paskutinis webinaras surinko 6500 registracijų ir daugiau negu 70% dalyvavo gyvoje online transliacijoje. Ir žinoma, man, iš mano asmeninės pusės, tai yra
augimas. Taip, labai didelis progresas. Taip, aš suprantu dar geriau ir geriau, kokius instrumentus reikėtų įtraukti į savo veiklą tam, kad eksperto online produktai turėtų didelį pasisekimą. Kalbame apie komunikacijos strategijas. Tai kokias strategijas jūs kuriate? Visų pirma, žinoma, tai pardavimų strategija. Bet pardavimų strategija, jinai prasideda nuo visų kitų elementų, kurie įtakoja būtent pardavimų sėkmę. Ir kas liečia socialinę mediją, mes visada turime atkreipti dėmesį į turinį, tai reiškia turinio strategiją, į integruotus Instagram piltuvėlius, kurių Lietuvoje šiai dienai tikrai daug nesu mačiusi ir man be galo patinka ta mechanika, kai tavo Instagrame yra integruoti piltuvėliai, kurie reguliariai generuoja pardavimus be žmogaus įsitraukimo. Ir tai yra labai geras ir veiksmingas mechanizmas. Ir tai veikia ne tik didelėse versluose, bet ir mažosios. Tai šiai dienai aš nežinau nei vienos įmonės, kuri veiktų arba teiktų panašią paslaugą ekspertų populiarinimo srityje, sujungiant kartu pardavimus ir online produktų paleidimą. Tai to galutinio produkto ir sukurtos strategijos įgyvendinimas. Kaip jisai atrodo? Aš įsivaizduoju, kad tai yra tikrai didelis darbas ir daug žmonių atliekamas darbas. Šią dieną mano komandoje dirba 5 žmonės. Tam, kad sukurti ir išleisti online produktą, žinoma, turėtų įvykti kolaboracija su ekspertu. Kai mes pradedam bendradarbiauti, iš pradžių padaroma yra analizė. Mes analizuojam tai, kas yra, analizuojam visus aktyvus, nes mūsų aktyvai tai yra mūsų sekėjų bazė. Ne? Mes sekėjus renkame Facebook'e, Instagram'e, YouTube'e, TikTok'e, na ir žinoma, naujienlaiškyje. Ne? Noriu čia iš karto pažymėti, kad naujienlaiškių bazė tai yra vienintelė bazė, kuri priklauso jums. Ir kiekvienas ekspertas arba influenceris, kuris supranta, kad vieną dieną Instagramo arba Facebooko gali nebelikti, arba paskyros gali nebelikti, jis būtinai turi savo sekėjus nuvesti į kažkokią saugesnę platformą. Taip, į naujienlaiškius, tam, kad ta bazė išliktų su jais visam laikui, nes tai bus vienintelė galimybė, kaip galima juos pasiekti. Ar galima taip įvardinti, kad jūs padedate ekspertams, kurie yra sukaupę daug žinių, monetizuoti savo žinias ir savo patirtį? Aš padedu ekspertams monetizuoti savo žinias ir tomis žiniomis padėti kuo platesnei auditorijai. Ana, ačiū Jums labai. Buvo be galo malonu ir tikrai labai įdomu. Ačiū. Dėl šeimyninių aplinkybių kosmetologė Lina nusprendė nutraukti savo veiklą bei išvykti gyventi į užsienį. Tačiau prieš 3 metus sprendimas sugrįžti į Lietuvą, pradėti iš naujo savo karjerą, atidaryti grožio studiją Dior Skin bei elektroninę parduotuvę viršijo visus lūkesčius. Lina, savo karjerą pradėjote 2001-aisiais. Tai kokia buvo ta pradžia? Pradžia buvo tokia, kad baigusi mokyklą, aš net neabejojau, kur aš noriu stoti. Labai gerai atsimenu tą dieną, dėl to, kad labai jaudinausi, nes labai norėjau stoti. Na ir užeinu aš jau į tą kabinetą, kuriame sėdėjo 5 ruščios vietos. Vertintojos, kurios turėjo kažko klausti, kažko egzaminuoti. Buvo katedros vedėja. Ir pirmas buvo ne klausimas, o prašymas, sako, parodyk savo rankas. Na, aš gerai parodžiau, jinai kažką tenais pačiupinėjo, pasižiūrėjo. Sako, taigi čia gimusi būti kosmetologė. Tokia ta pradžia ir kiek aš besimokiau, kiek aš bedirbau, pasai niekada nebuvo nei menkiausios minties, kad gal aš einu ne savo keliu, gal aš noriu kažką kito veikti, gal pabandyti. Niekada. Taip. Lina, pati sakot, kad pradžia buvo tikrai labai tvirta, labai užtikrinta ir įsimylėjot savo darbą ir tai, ką veikėte. Kaip nusprendėte ir kaip pasiryžote visgi sustabdyti šitą veiklą ir žengti tokį drąsų žingsnį, išvykti gyventi į užsienį? Dirbau vienoje vietoje 8 metus, bet paskui man pasirodė, kad aš galiu eiti dirbti sau. Ir šitas projektas nėra mano, kaip ir pirmas projektas. Ir išėjau dirbti sau, bet jisai psichologiškai, morališkai žlugo, nes
aš tą viską kūriau ne tam, kad po metų kaip ir tą verslą savo parduoti, o tam, kad jį vystyti, bet gavosi kaip gavosi. Ir tai va susiklostė tiesiog aplinkybės, kad aš buvau labai ir pervargusi, ir nusivylusi, ir laukiausi, ir kažkaip tai vyras pasiūlė, kad važiuojam į Belgiją, nes jisai pats iš Belgijos, nežinodama, kas manęs laukia, nes nebuvau bandžiusi gyventi užsienyje. Pardaviau verslą, susirinkau daiktus ir išvažiavau. Ar tai, kad sugrįžote, reiškia, kad visgi čia buvo geriau? Galbūt ne Lietuva, galbūt pati ta veikla ir tas noras lepinti moteris, sugrįžinot gal į Lietuvą? Ta mano veikla yra mano. Ta prasme, iki kaulo smegenų jinai yra mano ir man niekada nekilo klausimas, kad aš į ją negrįšiu. Tik kiek praėjo laiko gyvenant ne Lietuvoje, nedirbant savo mylimo darbo, bet vis tiek neprarandant meilės jam, kad tik sugrįžus prieš 3 metus atidarėte grožio studiją Dear Skin. Atėjo tinkamas laikas, tinkamas momentas. Aš žinojau, kad aš nebenoriu eiti kažkam tai dirbti. Va šitą tai žinojau tikrai. Ir taip susiklostė aplinkybės, radau šitas patalpas. Beje, aš neilgai jų ieškau. Čia buvo vos ne pačios pirmos, kurias aš pamačiau. Kaip ir kalbame, atidaryti grožio studiją yra toks didelis ir drąsus žingsnis, bet tikrai negalutinis. Daug sudėtingiau yra surinkti klientūrą ir užsigarantuoti savo vardą šioje rinkoje, kur yra tikrai labai daug konkurentų. Tai kaip sekėsi? Ar turit dar klientų tų, su kuriais pradėjot? Kai atsidariau savo studiją, aš prasinešiau seniem klientam, pakankamai daug ir sugrįžo. Ir tos, kurios sugrįžo, tai praktiškai visos tą patį pakartojo, kad vat, kol tavęs nebuvo, nuėjom ir ten, pabandėm ir tą, ir aną, ir tiesiog nustojom lankytis, nes, netenkina, vis tiek ne tas. Vat ne tas. Žmonės atsirenka. Žmogus susiranda meistrą, meistras susiranda savo klientūrą. Ir daug kas į tai įeina. Tai ir lokacija, ir paslaugos kokybė, produktas, ir galų gale pats žmogus, kuris tą paslaugą teikia. Lina, ar galit papasakoti, kaip pasikeitė kosmetologija, kaip pradėjot ir dabar? Labai pasikeitė. Rinkoje atsirado labai daug gero produkto. Tikrai. Ir tos mūsų paslaugos, tos procedūros, jos tikrai darosi labai kokybiškos. Galima išspręsti daug odos problemų. Negydyti jokių būdų, aš negydytoja, bet spręsti problemas, padėti spręsti problemas. Tikrai galimybės šiai dienai yra labai plačios. Tarkim, prieš tuos pačius 20 metų, kai aš tik pradėjau dirbti apie tokį ingredientą, kaip retinolis, tai niekas net nežinojo. Jisai buvo naudojamas tam tikrų vaistų formoje. Kai dabar turbūt 90% moterų net neįsivaizduoja gyvenimo be jo. Be retinolio, taip. Iš kitos pusės, kadangi yra labai daug to produkto, tai klientas jau truputį ir pasimetęs darosi. Plius yra sklaida Instagramo, Facebooko ir tos informacijos yra labai daug. Ir šiaip klientas yra žymiai labiau šiai dienai išprusęs, negu tada buvo. O blogoji pusė yra, kad labai išaugo ir konkurencija to pačiu. Labai prisisteigė daug mokyklų kosmetologinių ir labai daug specialistų. Tu atsirado ir tokių, sakyčiau, ne visiškai tikrų. Kompetentingų, ar ne? Kompetentingų. Ir labai pasikeitė mano manimų darbo etika pati. Mes dėdavom žymiai daugiau pastangų, širdies, negu dabar. Bet taip. Čia vat, mano tiesiog toksai pastebėjimas ir vat, naudojosi tomis paslaugomis. Ir kai meistrė, kuri realiai jau dabar tinka mane dukras, tokio pajaučiu kažkokio tai nepagarbaus elgesio, nes ne tu tai kita. Man keista dėl to, kad nejaugiai šiais laikais yra taip lengvai uždirbami pinigai. Būti kosmetologija yra viena, bet šiandien jūs dar esate ir verslininkė, jūs turite grožio studiją. Ir kaip jums sekasi šis amplua? Kiek darai, tiek ir pasidaro. Jokio kito kelio nėra. Verslas tai yra tai, kad užsisakai Volto pietukus 12 valandą, o tuos pietukus net neišpakuotus 8 valandą taip ir parsiveži namo. Bet kai darai tą sau, tai tampa gyvenimo būdu. Jokio gailesčio sau nėra, nes nesi auka dėl taip. To. Ačiū Lina labai, buvo labai malonu. Malonu. Vaida Poderytė Bernatavičė daugiau nei 10 metų sukasi televizijoje bei kuria didžiausio populiarumo susilaukusias laidas. Tarp Lietuvos bei Italijos gyvenanti prodiuserė tikina, posakis hobi pavers darbu ir neteks dirbti yra tikrai teisingas. Vaida, Milita, buvai viešųjų ryšių specialistė.
Kaip nutiko, jog tapai prodiuserę? Taip susiklostė gyvenimas ir aplinkybės, kad tapau vienos, prieš tai buvau žurnalistė, o tada tapau kaip ir vienos didžiausių prodiuserinių kompanijų viešų ryšių specialistė. Ir besidarbuodama ir bematydama, kaip vyksta tie visi procesai, nes tu, jeigu nori kažką atstovauti ir daryti viešuosius ryšius, tu turi, nori, nenori įsigilinti tai, kas yra daroma. Ir matyt kažkoks galbūt ir prigimtinis imlumas, ir tas noras didelis, ir tas jaunatiškas maksimalizmas prieš kiek čia tų metų mane vat atvedė į pirmuosius projektus, į pirmuosius bandymus, kuriuos atsimenu ir turbūt visą gyvenimą atsiminsiu, kaip tokias neįkainuojamas patirtis. Nors daug kas nesigavo, griuvo, nepamiršiu mūsų didysis magijos šou, kur mes filmuojam, sėdi komisija solidžiausia prikviesta nuo Rūno Valinsko, kiam žinatelis, Vitalijaus Cololo. Ir mum tik tai logotipai, dekoracijos, bumš, nuo stalo. Nu, žodžiu, mes tikrai daug ko nežinojom, kaip darosi, labai norėjom, darėm. Ir aišku, iš to mokėmės, kur klydom. Taip. Ir šiandien dienai tų klaidų jau, aišku, lieka minimaliai, bet turbūt televizija to dar ir žavi, kad čia niekada nėra nieko iki galo, tu nesuplanuosi. Ar gali papasakoti plačiau, tai koks yra prodiuserės darbas? Prodiuserio darbas yra make it work, kad visos grandys veiktų sklandžiai, kad visi veiktų kaip darnus mechanizmas, kad viskas būtų sklandu, kokybiška ir taip, kaip reikia, kad kažkoks va, tai tas rezultatas, kurio tu sėki, gautųsi. Aišku, tai yra beprotiška atsakomybė, nes prodiuserio ne tik parašai oficialus yra ant sutarčių, bet ir prodiuserio žodis daug kur yra duodamas ir ta visa reputacija naigula ant tavo pečių. Ar esi jau atradusi formulę, tai kaip padaryti sėkmingą ir žiūrimą laidą? Manau, kad nei vienas prodiuseris negalėtų tokio dalyko įvardinti labai kažkaip tais aiškiai, bet tikriausiai viskas prasideda nuo idėjos ir tikėjimo. Nuo idėjos ir tikėjimo ir tada jau aišku, tai yra toks pirminis tas atspirties taškas, nuo kurio jau tu turi padaryti labai didžiulius darbus, kad tai taptų realybė. Tai yra komanda, kaip sakiau, be jos prodiuseris yra absoliutus niekas ir tu gali turėti genialiausią pasaulio idėją, bet jeigu tu neturi gerų režisierių, redaktorių, operatorių, vedėjų, tu su to idėja niekur nenukeliausi. Tai vat kuo šiaip džiaugiuosi, gal šito aš mokiausi, jeigu atvirai, nes turėjau savo ankstyvosios veiklos pradžioje tokių gal kitokių pavyzdžių, kurie nelabai teisingas vertybės, pavadinkim, suformavo ir aš taip nors pati būdama tada dar visiškai jaunutė, 20 kelių metų, man atrodė, kad toks truputėlį komunistinis, sovietinis požiūris turi būti. Aš esu vadovas, tu čia klausai, tu tą darai, nevelnio. Mes jau truputėlį esam kito laikmečio žmonės ir žmonės pirmiausiai nori žmogiškumo. Ir ar mes kalbam apie darbą, ar apie draugį, ar apie santykius galų gale asmeninius, visur turi būti žmogiškumas. Tik aš supratau, kad neturiu čia kažko mėgdžioti ir būti pagal tas vadinamas senasias lietuviškas mokyklas, kažkokia bjaurybė, kurios visi bijo. Gal su ta branda kažkokia pradėjo jau vystytis, vykti manie, aš supratau, kad tai yra žmonės, tie mano kolegos, su kuriais aš leidžiu vos ne tiek laiko, kaip savo šeimos nariais. Mes turim turėti pirmiausia žmogiškuosius gražius santykius, o tada mes galim ir adekvačiai kalbėti apie klaidas, apie bėdas, jas taisytis. Tai va tada kažkoks įvyko mane pačioje lūžis irgi matyti savo ir elgesyje ir požiūrėje į žmonės. Tai va tada pradėjo formuotis dar didesnis malonumas dirbant, nes tada tu mėgaujasi ir procesu, tu mėgaujasi ir rezultatu. Kadangi televizijoje esi jau virš 10 metų, turbūt savo akimis matei, kaip užaugo ne viena televizijos žvaigždė. Tai kaip tapti televizijos žvaigždė? Mačiau ne tik kaip užauga, mačiau kaip užgesta. Man mūsų tas lietuviškas žvaigždžių pasaulis, tas mūsų lietuviškas Holivudas yra trupučiuką juokingas. Manau ir tau, ypač kai vat pakeliauji arba pagyveni dar didelėse šalyse, dideliuose miestuose, tai tas mūsų visas sriubos katilėlis mažas, vietas verdantis savose sultise, pradeda rodytis labai juokingas. Tai nežinau, man, kas daugeliu atveju Lietuvoje yra žvaigždės savoka, tai yra labai juokinga. Ir aš nenorėčiau netgi, nors žinau, kaip tapti tokią žvaigždę, nenorėčiau tokių patarimų dalinti, nes nedaug dieve, kas nors jais pradės vadovautis. Lietuvoje labai lengva tapti žvaigždė. Ištekėk, išsiskirk, apderka nors, išeik su pusnogis į kokį renginį, žodžiu, lengva čia pas mus tą žvaigždę tapti. Sunkiau jie išsilaikyti, o lengviausia yra užgesti ir tapti neįdomiu. Derini gyvenimą Lietuvoje bei Italijoje. Papasako, kaip tau sekasi? Kai gyveni per dvi šalis, tai aišku, iš šono daugam tai atrodo, wow, kokia dinamika, kaip smagu, visada keliauji, visada nesėdi namuose. Man šiandien dienai yra pati didžiausia prabanga sėdėti namuose. Aš, ta prasme,
dabar skaičiuoju net, jau šį kartą yra toks įtemptas, pilnas darbų etapas, kad dabar yra šešta, man atrodo, diena, kai aš miegu vidutiniškai po 4-5 valandas, nes tiesiog per dieną nespėjau visko padaryti, ką reikia prie kompo, tai dieną dirbi visus darbus, naktį prie kompo sėdi ir toks... atrodo, kaip aš norėčiau tiesiog gulėti, žiūrėti teliką, valgyti skaniai ir nieko daugiau nedaryti. Svarbiausia, turbūt taip gyvenant, tai žiauriai aiškus organizuotumas ir planų sudėliojimas. Ypač, kai esi dar ir mama, ir mano sūnus, jisai ne tik mokosi mokykloje, jis žiauriai rimtai sportuoja, lanko krepšinį, tai mes turim vienintelę laisvą dieną per savaitę, kai jam nebūna treniruočių. Tai mes, jeigu taip pat įprastas režimas ir nekokios šventinės dienos, tai visą dieną darbai mokyklos, vakar treniruotės, tai mes tik kokią 7 dažniausiai prasirandam namo. Tai va čia reikia jau mokėti labai gerai viską planuoti. Vaida, manau, kad tave nudžiuginsiu, nes turiu tau staigmeną. Labai malonu. Turiu tau dovanų ir tai yra maisto papildas, kurį tu puikiai žinai. Tai manau, tiesiog papildysiu tavo lentynas. Duok atspėsiu, nes žinau, ką vartoju, pomite arba gerosios bakterijos jorgat, vitaminas C. Tai bus pomite. O, labai gerai. Tai yra maisto papildai, kurių sudėtyje yra granatų, žaliosios arbatos, ciberžolės bei brokolių. Taip pat jie pilni polifenolių bei antioksidantų. Puikiai žinau šitų medžiagų savybės, tekę daryti tarp kitko daug metų sveikatos ir medicinos laidą. Tai polifenolių ir antioksidantų poveikį naudinga visą nadaromą naudą mūsų organizmui labai gerai žinau. Prieš uždegimines ligas, prieš onkologinės ligas, žodžiu, labai gerai veikia ir šitą papildą beje aš jau naudoju tikriausiai kokie 5 metai ir ne tik aš, tėtis, mama, nes savim reikia rūpintis ypač tokio moterim kaip mes. Taip pat čia maisto papildai suteikia ilgamžiškumo ir turbūt žinai, kad jie yra sukurti Kembridžo universiteto mokslininkų ir jų veiksmingumas yra patvirtintas kliniškai. Netgi yra tekę susipažinti su profesorium, kuris už tus maisto papildus, tai tikrai esu rami, kad dovanoji gerą produktą ir labai ačiū, nes kaip tik atsargos senka. Ačiū. Prašau. Dėkui. Vaida, nebijoju, kad mums dar teks susitikti, galbūt ne kartą ir tavo laidoje. Ir aš linkiu tau labai didelės sėkmės. Ačiū tau. Milita, tau irgi. Ačiū, kad šį sezoną buvote su laida Gyvenimas versle. Linkime geros vasaros ir pasimatysime rudenį. Pomita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Aristocracy.lt. Moderniai virtuvei.